97 ir 8. Radijo stotis RS2. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radijo stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki, sveiki visiems bičiuliai, šį gražų pirmadienį, kaip įprastai, plačiai atvertos RS2 virtuvės duris, sklinda kvapai. Na, o šiandieną virtuvė bus šiek tiek kitokia, virtuvės šefų pristatysiu pati Audrių ir pas mus dalyviai taip pat Genadijus ir Jūratė, netrukus su jais ne tik pasisveikinsime, juos ir pašnekinsime. O patiekalai tai tokie kaip ir suneštiniai, štai aš šiandieną jums atnešiau smidrai kepti su šoninė orkaitėje, su sūriu. Na, žinokit, tikrai skanu, siūlau paragauti, kas dar nesote ragavę. O jūs taip pat pasiūlysit, manau, turite ir savo patiekalų ir taip pat įdomiai pašnekėti norėsit, nes jau, kaip įprasta, mūsų dalyviai mėgsta netgi labiau pašnekėti, negu pavalgyti. Prašom, dabar žodis jums. Dalyviai, kaip visada, ateina tik tai su šaukštu savo. Ar ne? Sveiki. Labą dieną. Aš taip bijau, kad liktumėt alkani, jeigu lauktumėt mano patiekalo. O aš matau net ir torto gabaliuką, nes šiandien mano anuko gimtadienis. Va. Simonai su gimtadieniu. Nu va, sveikinam Simoną. O pradžiai, vyručiai, noriu pasakyti, mūsų laukia ne bet kokie ukrainietiški baršiai. Va, mėgstat baršius? Taip, mėgstat. Ukrainietiškus, taip. O lietuviškus baršius. Mėgstam ir visus. Ir šalti baršius mėgsta, tai aišku. Bet dabar bus ukrainietiški baršiai ir linos šedevras. Ne? Siūlau paragauti, žinokit, iš ties skanu, jeigu nesat ragavę. Va, neceiliu prisirinko. Gerai, tai čia patiekalai. O kalbėsime šiandien apie ką? Apie virtualią policiją internete. Ar jaučiat, kad jūs seka jau internete? Nemačiau dar to policininko, neprisistatė prie mano kalbos. Mat, aš tik esu daugiau skaitytojas negu rašytojas Facebook'e, tai taip, kad ko gero prie manęs nesikabins. Aš manau, kad ten bus viskas suregistruota ir ką žmonės rašė ir ką jie skaitė. Ir ką pagalvojo? Nu, ką pagalvojo, ne. Teisingai, ką pagalvojo jau apie Genadijų, tai tikrai žinos, nes Genadijų jau paskiepijo, o Jūratės dar ne. Dar ne. Ir manęs ne. Tai reiškia, mūsų dar nežinos, ką mes galvojam. O Genadijus, aišku, jau žinok, viskas jau dabar bus įsekamas visais frontais. Aš galvosiu, tik tais geras mintis, kad būtų galvoju. Tai va, o antrą temą, bičiuliai, noriu pristatyti. Šiandien, berods 1 valandą, bus paskelbtas Konstitucinio teismo išaiškinimas dėl rinkimų sistemos, ar ne? Taip. Va, ir kalbėsim apie vienmandatės, daugiamandatės, tiesioginius mero rinkimus. Kokia tai būtų pakeitimai, jeigu vienai par kitaip nuspręstų Konstitucinis teismas ir, aišku, kaip mes šią vietoj toliau dėliosimės, ar ne, su tiesioginiais, netiesioginiais, gerai ar blogai, kad mes tiesiogiai rinkom bent kelias kadencijas ir ką tai duoda, ar ne? Taip, aš taip. Tai manau, kad mums svarbiausia, kaip čia mūsų tam kieme, o jau ten kaip nori, taip ten tegul renka. Bet matot, vis tiek įstatymus nustato iš kito kiemo. Tai bet kokiu atveju ir žiūrėkit, ir Seimo nariai renkami čia vietoj. Vis tiek aš manau, kad yra svarbu. Tai aišku svarbu šie jau. Man tai atrodo, kad Lietuvai nereikėtų išradinėti naujų dviračių. O yra juk tos pasaulio valstybės senos demokratijos, kurios turi jau tikrai nustatytą valdžių pasiskirstimą ir sistemos. Ir man atrodo, 91 metais Lietuva ir žengė tą žingsnį, kai buvo labai aiškiai atskirta vykdančioji nuo atstovaujamosios valdžios. Bet paskui tų įstatymų pasikeitimai taip keitės, kad dabar gavos toks vinigretas, kad nebeaišku iš viso, kas ką atstovauja. Aš Genadijui bandau įsivaizduoti senosios demokratijos šalį Didžiąją Britaniją ir kai rodo jų tos procesus, tai labai jokingai su tais perukais ir su šūksniais ir su daužimais plaktukų, tai, nu, nežinau, ar mums reikia tą tradiciją. Gal tokias ne, bet sakau, išradinėti dviračio nereikia, nes jis yra išrastas, nu, tai. Nu, čia buvo, mes bandėm savo modelį sukurti ir kaip visada gavosi kaip visada, o norėjusi, kad būtų gautosi geriau. Taip. Bet kokiu atveju, šiek tiek demokratijos, kodėl gynėšė, nes pagrindinis argumentas, jeigu prisiminsim, tai ir buvo, kad tradicinės partijos atstovauja tradicinius klanus
ir demokratijos ten yra labai mažai, kad bet kokiam žmogui naujam įsilieti į partijos gretas ir tapti lyderiu irgi yra labai sunku, nes partijos turėjo savo statutą, kad kuomet tu turi tam tikrą metų kiekį išbūti tai partijai, nors čia yra ir gerai, ko gero, ne kita. Nu, aš tai galėčiau pasakyti, kad iš viso partiniai sistemoje Lietuvoje per mažai žmonių dalyvauja partiniai veikloje pagal procentus, tai man atrodo net mažiau 8%, kai kitose pasaulio valstybėse bent apie 20% visuomenės yra dalyvaujančių partinė veiklo. Tai vat nuo to ir pradedam, o dabar tuo labiau, kad tie įstatymai būtų tokie, kad neskatint partinę sistemą, o galbūt labiau ją greut. Antras dalykas, pačios partijos, ko gero, kažkiek tai prisidirbo ir turim tokį rezultatą. Ukrainietiški baršiai, kiek aš matau, garuoja jau ant stalų ir man atrodo, mes to įpulsim juos ragauti. O dar noriu pasidžiaugti tuo, kad šiandien mes visi esam jau čia, sveiki, matom viens kito akis, esam studijoje, nebe telefonu ir to ir pasidžiaugim. Čia RS2. Visada jauniems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Oi, skanus tie barštukai, bet mūsų dalyviai čia burna neužsičiaupė, nespėja valgyti, tiek daug įdomių pokalbių turi. Na, dabar aš juos ir pristatau, perkelsim visiems ir kad klausytojai išgirstų tuos pokalbius, prašom. Na, barštukai. Skanus. Gerai. Skanus. Gerai. Tai ką, mes tada prie pirmosios mūsų temos, ar ne, apie tuos virtualiuosius policininkus. Apie robotus policininkus. O, iš dalies gal ir taip, tai... Kaip jūs, aš gal taip labai jau teoriškai nuo pat pradžių, tai ar reikia iš tikrųjų, gal vis dėlto visai buvo gerai, kai, reiškia, nors tokia erdvė ir vieša, ir visi galim paskaityti, jeigu nesam užblokuoti ar ne? Aš tai kaip galvoju, žinai, ta tema, šiaip visuomenės informavimo įstatymai yra sureguliuota, ar ne, sako, kad turi remtis informacijos šaltiniais, taip toliau, tik tais nuomonė leidžiama, jinai yra jai visai kitokie to fakto tikrumo, kitokie reikalavimai. Dabar Facebookas yra, ar kitas socialiniai tie mūsų tinklai yra tokia erdvė, kur reiškiama nuomonė. Prie ko mes priejom, ta nuomonė, na, pasirodo, reiškiama ne visai gražiai, kalbam apie tą vadinamą neapykantos kalbą, iš to kilo ta idėja, ar ne? Tik tais man tokia, nu, tokia dvejonė, kaip atskirti, kur čia ta riba, ar ne? Tai vat, aš tą patį būčiau irgi paantrinęs, nes, na, visai vat dabar šį savaitgalį vienas Šiaulių politikas įdėjo ten tokį pajokavimą apie premjerę. Na ir tikrai ten tų komentarų daug, bet dabar aš, pavyzdžiui, išvelgiu, tai yra patyčios iš premjerės. Na, ten diskusijose daug užvirė įvairių nuomonių, tai va dabar atskirti, pavyzdžiui, mes turim kiekvieną savo nuomonę, supratimą ir mūsų tikrai nėra objektyvi, ko gero subjektyvi, tai yra mano asmeninė nuomonė. Aš išvelgiu, kitas neišvelgiu. Sako, pažiūrėkit ten komentaruose. Nu, tikrai jokinga man. Tai va, tai dabar kaip ta policija, jeigu bus kažkokie tai patikrinimai, kaip jie spręs? Ar tas pareigūnas tą rytą bus atsikėlęs iš geros kojos, ar jo nuotaika bus gera, ar jis išvelgs? Ir antras dalykas tikrai, nu, šiandien pasakyta, kad bus, bet kokie kriterijai, kaip, nu, visuomenė dar nežino tos taip, pačios sistemos, kaip tai bus atliekama. Nes tai atliekama. Labai, iš tiesų, labai subjektyvu, ar ne? Net įžeidimas yra labai subjektyvi sąvoka, nes vienam pasakymas, kad tu vagis, na kiš, tarkim, kalėjusiam galbūt už vagystės netrodys įžeidimas, žmogui neturėjusiam su tuo reikalu, tai bus didžiulis įžeidimas. Taip. Lygiai taip pat, na, kaip vertinam kritiką ar ne, ir patyčias, kaip atskirta riba, kur mes čia kritikuojam, nepritariam valdžios sprendimam ir kur atsiranda ta patyčių momentas. Bet kokiu atveju aš galvoju, kad virtualūs robotukai, žinokit, gal ir gerai, nes aišku, visų pirma, jie filtruos raktinius žodžius.
Ir aš manau, kad vien jau pagal tai bus kreipiamas dėmesys, jeigu bus užfiksuojami tam tikri raktiniai žodžiai kažkokiuose komentaruose. Ir aišku, ten bus, aš taip įsivaizduoju, atkreiptas dėmesys padidintas. Ir va, kai kuriuos komentarus paskaičius, nu tikrai norisi, žinokit, pamatyti to žmonės, nes nu, kaip sau galima leisti, nesvarbu, koks ten bebūtų kontekstas, bet kaip galima sau leisti, reiškia, šitokius įsireiškimus ir šitokią, nu, tikrai, tikrą tą žodžią prasme neapykantą. Bet noriu pasakyti, kad tikrai yra tekę susidurti vat, su visokiais pasityčiojimais, patyčiom ir svarbiausia, kad žinai, bent jau matai skaitydamas komentarą ar ten parašymą, kad slepiasi po pavadinimu ar ten užsidėjęs tą vardą visai kitas žmogus. Net yra buvo, kad jis sumaišė. Du kartus tikruoju vardu įdėjo, kitą kartą savo kitų vardų įdėjo. Ir Genadijau, labai aiškiai buvo išsiaiškinta, kas per žmogų. Taip, apie ką ir kalba, Genadijau, šitoj vietoj tam tikras filtravimas ir kontrolė va, tokių dalykų, aš manau, kad yra reikalingas. Kiek ten, subtilybės bus paisomos? Va, taip, čia va jau... taip, čia vienas dalykas subtilybės. Dabar, bet aš Audriaus klausiausi. Kita vertus, man visai tie socialiniai tinklai patinka. Tų vadinamų feikinių profilių be vardų pavardžių sugalvotom yra, bet, na, tarkim, atmeskim juos. Ir tu matai tą vaizdą su autoriais. Ir man kažkaip truputį padeda, aš sakykim, darbe, jeigu matau žmonės eidami darbą, nepagalvoja, kad į atrankas, nepagalvoja, kad jų Facebook'o profilius kažkas pasižiūrės į jų tas vertybės deklaruojamas. Ir kad iš tų baisių purvinų tokių, kur na, atrodo Grigeo vamzdžio srautas eina Delfi ar kituose komentaruose, tu matai Facebook'e, jie legalizuojasi. Ir gerai, kitą kartą pamatai tą visuomenės dalį jų tikrosius veidus. Ne, man tai patinka irgi ta veidaknygė, kaip dabar lietuviškai jeigu pavadint, tai tu sužinai visas naujienas. Ne, dar nei Delfis, nei 15 minučių neparašė, o veidaknygė jau yra įdėta. O aš šitoj vietoj, žinokit, išvelgiu, nežinau, kiek aišku imsis šitas virtualus policininkas šito vaidmens. Man atrodo, kad labai dažnai būna sukūriamas pseudo situacija, sukūriama būtent Facebook'e. Kada va, tie virtualus, iš esmės, vienas žmogus gali valdyti bent 30 paskirų mažų mažiausiai, ar ten 20 ir kurt įvaizdį, vat, Jūratė, kaip tu ir pasakėjai, kad pavyzdžiui susipažinti, norint susipažinti, pasižiūrėti, reiškia, kokia situacija yra vienokio ir kitokio klausimo, arba su vienu ar kitu asmeniu, tu gali pamatyti dirbtinai sukurtą situaciją. Taip, galima. Ir man atrodo, kai kuriuose, sakykim, sluoksnėse, ypač politikoj, tas yra ypatingai skriptingai daroma. Taip, taip, akivaizdžiai matos. Taip, ir va šitoj vietoj gal vis dėlto pribos, na, sakykim, tų pseudo paskirų kūrimo gal ir nepribos, bet bent jau apraiškas apribos, kad nebebus taip tiesmukiškai bet važiuojama. Bet mano nuomonė dar, aš truputį pasakysiu gal kitokią mintį. Na, vis dėlto ir tam ir reikalingi tie socialiniai tinklai, kaip Jūratė sako, kad tu gali pažinti, pamatyti žmogų ir jis išduoda savo su, tą... savo vertybės nuostatos požiūrės. O jeigu bus viskas suniviliota, tada vėl nemint bereikalinga. Ne, tam tik ir kraštutinumą iš turiu menį, kad bus... Man tai patikdavo, dabar kažkaip tai labai retai matau, ten būdavo tokie irgi, ten matos pasirašyta slapyvardžiais, bet šiauliečių kalba. Šiaulietiški tokie ir gan ilgas istorijas ten parašydavo, nu, paskaitai, gan įdomu net būdavo. Dabar kažkaip tai paskutiniu laiku nebegirdėti, gal prieš rinkimus vėl atsiras. Bet kokiu atveju tam tikri niuansai, aš manau, kad bus išeliminuoti, turėtų būti bent jau teoriškai mastant, išeliminuoti ir atsiras daugiau kultūros gal, ar ne, tam bendravime. Aš sakykim, kultūros gal ir atsiras, bet nu, va, Audriaus irgi noriu savotiškai paprieštarauti, sukurti tą vadinamą feikinį profilį ne taip ir lengva, algoritmai ne taip paprastai leidžia. Ir tie, kas daro, tie kūrėjai, profesionalai, va šitie turėtų būti užkardyti, nes reiškia, jų rankose yra labai galingas įrankis, jie gali formuoti ten kažkokias taip, ir antivalstybinės, ir antivalstybinė veikla gali nukreipta, tai va tikrai ta policininkų veikla robotų, kaip aš vadinau, ir turėtų į tą kryptį. Bet man atrodo, kad vat labai mes turim
aiškiai, vat, kelių eismo taisyklės, jos labai aiškios, nusižengiai, nubūdė. Kokiam taisyklėm čia bus vadovaujamas, kaip mes sužinosim, ar tu tikrai rašydamas tą pažeidį, ar gauni baudą. Ir kurie žodžiai yra tie, kokie bus raktiniai, ar pavyzdžiui parašysi, kad kažkuris tau politikas atrodo durnius, durnius bus raktinis žodis ir paskui... Jo, nu tai čia dar ne pats blogiausias raktinis žodis. Dar šitas gali būt. Šitas gali būt. Oi, tai ką, einam ragauti smidrų ir... Ir kas ten linutė buvo? Ir šoninytė, ir su sūriu visą tai kepta orkaitėje, va jau kaip tik garuoja ant stalo, prašom. Gerai, čia virtuvės pokalbiai, RS2. Visada žvaliems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Na tai ir skani ta šoninytė su smidrais. Labai, labai skani. Pietus užskaityti, ko gero. Gerai, bet dabar, kiek žinau, dalyviai kalbės kita tema, o jie tikrai turi ką pasakyti. Ir kalbėsim apie šiandien mūsų turbūt pasieksinčią kažkokią tai žinią iš konstitucinio teismo, ar ne, Jūratė? Kaip, aš iš karto taip labai paprastai, ar gerai tie tiesioginiai mero rinkimai, ar ne? Tai aš truputį nuo toliau pradėsiu, kad prieš keletą metų tai atrodo, ar ne? Tai tu tiesiog pasaky gerai, arba ne? Ir ne, man aš turiu, žinok, tokį... Neturiu vienareikšmiško atsakymą, taip pasakysiu. Nėra vienareikšmiško. Tai vat prieš keletą metų kreipėsi į konstitucinį teismą viena iniciatyvinė grupė ir klausimas yra ten visa rinkimų, dėl visos rinkimų sistemos, tai ir ne, kad ar turi būti ta mūsų mišri sistema partijų, kai renkama į Seimą vienmandatėse ir daugiamandatėse renkama, taip pat klausimas dėl tiesioginių mero rinkimų, nes jie vienų teisininkų nuomonė netitinka mūsų konstitucijos, nes konstitucijoje atskira tokia tvarka nenumatyta, nėra atskirta taip nuo tarybos narių. Tai nežinau, Gedadis, matau, labai nori kalbėti, aš paskui ir dar pratęsiu mintį. Aš tai gerai ar ne, Rata, taip ir neišgirdau. Aš sakiau, yra dvilypis man jausmas, turiu aš argumentą. Aš tai noriu pasakyti, kad tai labai gerai, tiesioginiai merų rinkimai, ir tik tai yra paprasčiausias dalykas, kad pas mus savivaldos įstatymas yra tiek supintas, kad meras, būdamas tiesiogiai išrinktas gyventojų, jis neturi tų galių, kurias turėtų galėti. Ir mes turim tų pavyzdžių, nereikia toliai ieškoti, vat, sakykime, tie miestai, su kuriais bendrauja Šiauliai, pavyzdžiui, Omaha. 500 000 gyventojų, taryba sudaro 11 žmonių ir taryba tik tai susiema strateginiais klausimais. Pas mus dabar ganosi taip, kad meras, jeigu kad ir tiesiog išrinktas, jis turi daugumą taryboje, nes kitaip, na, jis negalės priimti sprendimų. Na, mes Genadijui turim pavyzdį ir ne anoj kadencijoje, kai buvo pirmoji kadencijoje meras išrinktas ir ten ta parama subirėjo ir jau tada mero įgaliojimai to tiesioginio pasidaro niekiniai. Tai va, aš noriu pasakyti, kad paprasčiausia neteisingai yra išdėliotos funkcijos. Aš tai, mano nuomonė, turėtų būti taip, kad taryba užsiema strateginiais klausimais, patvirtina miestų biudžetą ir meras, taip kaip dabar administracijos direktorius ir va taip ir Vokietijoje yra, ir toj pačioje Amerikoje taip pat, ir jis vadovauja, ir jis apriema pilną atsakomybę ir jeigu jis blogai dirba, palieka tik tais tarybai, sakykime, priežiūros funkciją. O ne taip, kad dabar, reiškia, kiekvienos mokyklos direktoriaus ataskaita turi tvirtinti tarybą. Arba turi priimti sprendimą leisti išnumuoti patalpas kokias, kažkur tai ar kažką tai. Jūs patvirtinat biudžetą, turi ir meras vadovauja, ir pinigam turi vadovauti meras. O ne direktorius. Oi, Genadijau, tu čia labai sudėtinga. Ne, aš ne tiek sudėtinga. Aš noriu pasakyti, tada darbas būtų ir tada patys rinkėjai, kurie išrinka tiesiogiai merą, iš jo galėtų pareikalauti atsakomybės. Dabar kas Lietuvoje yra? Tu nori dar labiau sutelkti visą valdžią į vieno žmogaus rankas. Taip ir turi būti. O kaip apie jo sąžiningumą ir apie jo protekcijos? Čia jau yra kitas dalykas, tada jau rinkėjai
prisėmė savo atsakomybę, jeigu jie blogame rašyko. Bet Genadijui, vat ir yra problema, kaip atstatydinti, ar ne? Nebėra mechanizmo, yra tada mechanizmas. Nu, labai sudėtinga. Tai, bet vat tai vėlgi galima tada padaryti paprastesnį mechanizmą. Čia viskas yra visų rankose. Bet dabar vat tokia situacija, pažiūrėkit, Lietuvoj kokia situacija yra. Dirba meras, jeigu jau ypatingai man Vilniaus savivaldybėj matydavos. Jūs pažiūrėkit, kai gerai Šimašius ten šneka, piarinasi, jeigu blogai iš karto pastatydavo Poderskį. Ir jeigu jau blogai, palam, mero ten jau nebėra. Tai įsivaizduojat, va čia ir yra, va tie žaidimai prasideda, nežiūrint, kad pagal atsakomybės ribas. Tai va, meras neneša atsakomybės už administracijos veiklą, nors jis turėtų, jis yra savivaldybės vadovas. Šiaip tai sugrįžus į mūsų miestą į Šiaulius, ar ne, ta situacija tokia yra vat, labai kardinaliai kitokia antroji kadencijai mūsų mero, ar ne, tiesiog išrinkto tiesiogiai. Jis atėjo jau su didžiuliu palaikymu, su savo to visuomeniniu komitetu. Tai ta sėkmė, kiek pat pirmoji kadencijai mero Visocko, tiek dabar to visuomeninio komiteto rodo mūsų tą partinės sistemos tokį išsigimimą, iškrypimą ir kad tai žmonės nepalaiko, nepritarė. Ir kaip Genadijus prieš pertrauką vat minėjo, kad labai mažai tų žmonių dalyvauja toj politiniai veikloj. Didžiulis nusivylimas, iš tikrųjų. Palaukit, o kodėl jie nebedalyvauja? Todėl, kad atsirado visuomeniniai komitetai. Jūs paimkit daug toli, nereikia eiti. Vėlgi Vilniaus pavyzdys. Šimašius, kuris visą gyvenimą buvo ir liberalų sąjungai, ir liberalų centristas buvo, ir Lietuvos liberalų sąjūdį, paskutiniuose rinkimuose įkūrė komitetą rinkiminį. Tai reiškia, jis pats net nebepasitikė, tai reiškia, šiandien yra geriau sukurti komitetą, kuris neneša jokios atsakomybės. Taip, nes jis, tie žmonės atsitiktinai surinkami tam kartui kažkokią svajonių komandą, kurios gražios nuotraukos parodomas, o ką jie po to veikia, ką jie po to tai daro. Po to šitą svajonių komandą, jeigu kalbant apie Šiaulius, sėdi savivaldybės šitą užimo administruojamose įstaigose kaip vadovai arba, sakykime, tarybos dar tuo pačiu nariai ir sprendžia finansavimą šitų įstaigų. Ne, kai reikia balsuoti už biudžetą, viskas tvarkoja. Nebėra, ne. Bet esmė čia gal ne vien tik Šiaulių, bet aš kalbu apie iš visą savivaldos įstatymo nuostatas Lietuvoje, jos yra tikrai keičiamos ir aš turėtų būti keistinos ir aš galiu pasakyti, kad tos tiesioginių merų rinkimus dar čia pagrindinė, vat, sakysim taip, stadija, kai pradėjo galvoti, tai buvo 7-11 metai. Pradėjo kurti va tą patį modelį ir buvo pasakyta, nu, pabandykim, kas čia gausis. Bet pasirodo, kad po to, kai pabandė, toliau ir nenuėjo. Buvo visai kiti planai, buvo tikrai, kad meram bus suteiktos didesnės galios. Čia kaip visada. Jo, norėjo geriau, gavosi O dabar aš tai akivaizdžiai matau, jeigu konstitucinis teismas priims sprendimą, kad tai čia atsitraukimas, bus grįžimas vėl į nulinį variantą. Aš tai suprantu, kad gal teisininkai žiūri tą visą sistemą ir vertina, kad nu, netitinka, kad turėtų, nemanau, kad prieš pastatoma tam prieš tiesioginius mero rinkimus, tiesiog teisinės sistemas žiūri, kad netvarkingai. Taip. Tiesiog ieškoma precedentų, kaip Seimas tada galėtų remtis šito precedentų ir keisti visą mūsų dabar sistemą. Dabar žiūrėkim, vėl grįžkim prie Seimo rinkimų. Na, visam pasaulyje yra tos partinės ta rinkiminė, reiškia, renkama. Dabar, jeigu, pavyzdžiui, 141 Seimo nariai išrinktų vienmandatininką. Ir jeigu jis būtų, va, ta 141, sakykim, tipo, nu, Petras Gražulius. Tai kaip tas Seimas veiktų? Taip, taip. Ir būtent, ir ką sako, kad jie atstovauja, pažiūrėkit, kaip biudžeto atvirtinimas ateina tas vienmandatininkai ir kaulėje pinigų savo ten keliukam. Neatstovauja visos Lietuvos rinkėjimo, atstovauja savo parapiją. Taip, tai čia. Nu, jie turi kažkiek atstovauti, bičiuliai, jūs čia kažkaip įdomiai. Genadijus nori visą valdžią sutelkti į vienas rankas, nori pasakyti, kad reikia caro kiekvienam miesteliui. Aš nesakau, kad reikia caro. Ne, aš nesakau, kad reikia caro, bet reikia šeimininko. Genadijau, bet šiaip man atrodo, kad truputėlį tie įgaliojimai per daug sutelkta. Man yra nenormalu, kad meras priminėja darbo sutartį sudarinėje su mokyklų vadovais. Visiškai nu, tai, nenormalu. Tai aš vėlgi grįžtu prie to, kad šiandien mero funkcijos netitinka jo darbo ir yra va čia tiek sumaišyta. Tada grįžkim prie to administracijos direktorių. Atsiminkim va tos 90-us metus. Buvo administratorius. Ir buvo meras, kuris buvo valdyba, dar buvo taryba.
Ir tada meras turėjo galės, kad jis buvo miesto vadovas. Dabar pas mus meras yra juostelių karpytojas ir ten nuėti pažiūrėti. Ir fotografijas ir... žiūriu, bijau šaldytuvą atsidarius pamatyti merą, nes visur, kur tik žiūriu informaciją apie Šiaulius. Jis politikas. Vien nuotraukas. Bet jis politikas. Ar sport, ar futbolas, ar krepšinis. Ar... Jis politikas yra, jis turi rodytis, bet esmė mano nuomonė, bent tiek, kiek atsakau, teko ir pačiam. Nu, mero funkcijos šiandien per... Nu, ne taip paskirstytos, kaip turėtų būti tikro miesto šeimininko. Na ką, eina, man atrodo, ragauti mes to torčiuko, pabaigti, ne? Pabaigti valgyti. Dabar desertą matau dalyvių nuomonę. Šiuo klausimu išsiskyrė, bet tai dar ne pabaiga, bičiuliai. Pabaigsime jau po muzikinės pertraukėlės. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Visada smagiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Na, o tiesa, virtuvėje tikrai skanesnė, sutiksit visi, jo labka dar skanus ir deserčiukas, ar ne, o mūsų dalyviai kalbos turi daugybę ir, na kągi, teskit, čia kol klausytojai klausėsi muzikos, pas mūsų kalbos netyla. O mes tos tiesos kartais ir paieškom visai taip inirtingai, ar ne, kaip dabar, kad susiginčiojom ir dar ginčas tęsiasi jau neteryje. Bet aš galiu pasakyti, kad, kaip tu sakė, Audriu, virtuvės šefė dabar, žinok, vienos teisybės nėra. Kiekvienas turim savo patirtį, truputį... Savo įsivaizdavimą. Aš suprantu, ypač kai jau pavalgai, tai tada, oi, kaip savo tą tiesą išsitraukė ir pradedi įrodinėti. O iš tikrųjų, tai labai, sutikit, labai slidita riba yra to caro ir ne caro, ūkininkų ir caro, ne? Nu, taip, vis dėlto, kuo daugiau sukoncentruosim valdžios į vienas rankas, tuo didesnis, mano galva, tuo didesnis yra pavojus, iš tikrųjų, kad ūkininkas virs caru. Nes Genadijus Vašnekai, jisai palaiko tą tiesioginį merų rinkimą ir už tą institutą tokį savarankišką, nepriklausomą, bet aš kažkaip matau Lietuvoj blogus pavyzdžius. Širvintų merą, Druskininkų ir kažkaip, vat būtent, kaip Audrius sako, tos carus. O čia žiūrėkite, tada vėlgi yra įsijungtų turėtų kiti mechanizmai. Yra tarybos. Tarybos yra, turi priežiūros funkciją. Dabar kas gaunasi? Dabar ateina meras su savo komitetu ir jis ten yra visagalis toj taryboj. O tarybos funkcija būtų priežiūra ir tada būtų galbūt vėl kitokia, čia mes aišku šiandien nesukursim visos tos teisinės sistemos, bet turėtų būti tokia, kad meras tikrai neštų atsakomybę tarybai, kas ir priklauso. Aš įsivaizduoju, netgi pirminėme etape, ko gero, meras neturėtų tokios siekėmybės, nebūtų sugretinta, kad tarybui turėti daugumą. Tiesiog. Taip. Ir va čia šitoj vietoj tarybos atsiradimas ir personaliui tarybų atsiradimas, jisai galėtų būti jau kažkoks kitoks, nebūtinai vien tik rinkimų eiga. Tai aš užtat ir grįžtų prie to, kad meras turėtų būti vykdančioji institucija, o ne atstovaujamoji. O atstovaujami, kaip ir kitose pasaulio valstybėse, ta pats plaunas, paimkim, kaip grįžkim prie tos omokos, yra tarybos pirmininkas, kuris yra atstovaujami. Ir veda posėdžius, ar ne, ir darbotvarkė tvarko į klausimus. O meras yra miesto šeimininkas. Taip. Bet jeigu bus mero tiesioginiai rinkimai, tai atstovaujamosios funkcijos jau niekaip neišbrauksim. Tai ir turi būti atstovaujamai funkcija, ir tai yra vykdančioji. Čia vėlgi, kaip padalinsi tas. Ne, tai Audriu, čia kaip įstatymė numatys. Jo, kaip įstatymė numatys. Antras dalykas, ką tiesioginiai mero rinkimai man daug ko patinka, kad jį renka miesto gyventojai. Tai žiūrėkit, kaip anksčiau buvo, nu, sakykim, išrinko mane, ne, tai susėdo valdančioji dauguma, 21 tarybos narys išrinko merų. Dabar renka miestas, miesto gyventojai, ir miesto gyventojai prisijėmo atsakomybę už savo išrinktą kandidatą. Na, kaip gerai, kad Genadijus gali savo patirtį papasakoti. Mes Audrium negalim tokią pasigirti. Aš tai matyčiau iš tikrųjų dar kitą problemą ir aš manau, kad ta sistemos, ko gero, nei viena, nei kita, čia 100% neįspręstų visų problemų. Esmė yra tokia, kodėl dabartinis Seimas, sakykim, dabartiniai valdantieji nesprendžia kitos problemos, kaip žmonės aktyviau įtraukti į politinį gyvenimą. O gal jiems to nereikia?
kaip, kodėl pas mus ateina balsuoti rinkimus trečdalis rinkėjo teisę turinčių žmonių, o ne ateina 60-70%. Aš kaip pasakytas, labai supratimas apie politiką žmonių ribotas, aš atsimenu darbę kalbėjusi, sako, aš nedalyvauju politikoje ir iš to nedalyvauju politikoje, sakau, o tau rūpi, ar tavo kieme duobės bus ištaisytos rūpi. Tai sakau, čia jau vietinė, vietinė politika. Tu dalyvauji, jau politika prasideda. Tai va, šitas klausimas mano galva turėtų būti bet kokiu atveju prioritetinis, bet kuriai valdžiai. Ir aišku, tai, kuris sėdi Vilniuje visų pirma. Taip. O kas geriau? Geriau. Man atrodo, kad mes kiekvienas prie savo nuomonės palikom, ar ne? Taip. Dar trumpai krepšinis? Aišku, kad taip. Vakar Šiauliai tikrai labai nesėkmingai sužaidė pačią pabaigą ir pralaimėjo Prienuose, bet šita pergalė buvo labai reikalinga ir jie galėjo pakilti turnyrinės lentelę aukštin, bet prieš tai turėjo labai puikią pergalę prieš Panevėžio Lietkabelį, fantastinės varžybos sužaidė. Nu, dar pasigirt galiu, kad trečiadienį jau arenoje žiūrėsiu Šiaulių varžybas. Krepšinio varžybas jau gyvai. Nu, o taip dar noriu vėlgi grįžti prie Ispanijos lygos. Vakar fantastiškai žaidė Rokas Gedraitis, nors komanda jų pralaimėjo, bet jis per 5 minutės buvo jau pelnęs 11 taškų. Vienas pats. Oho. Nu, super. Iš tikrųjų labai gerai. Ačiū, bičiuliai, kad atėjot. Ačiū, kad valgėt. Ačiū, kad maitinot. Pietų pertrauka vis tik. Pietus užskaitomi, čia buvo virtuvės pokalbiai, šiandien mes kalbėjome apie virtualius policininkus ir tiesioginius mero rinkimus, kaip ta sistema iš tikrųjų reikia keisti ar ne. Savo ruoštų tariu, ačiū ir aš visiems dalyviams, panašu, jie tiesos ieškojo, bet ko gero jos nerado, kaip sako Audrius, pasiliko ties savo nuomonę, o kita vertus, netame ir svarbiausia, kad visi išsakė savo nuomonę. Ta linkime ir jums padaryti. Visą gerą. 97 ir 8. Radio stotis RS2.